Sveiki gerbėmiai. 7.2024 metų savaitė. Mūsų 7. Susitikimas. 6. Susitikimo metu pasakojau apie Jaltos konferenciją, kuri šiaip 45-ais baigėsi visai nesenai, čia vasario 11. Paskui prisiminiau, kad nepasakiau dalykų, kurie šiaip yra svarbus pasakyti. Kad pasiruošimas dėryboms gali įtakoti galutinius sprendimus. Tai šnipų tinklas, kuris surenka informaciją apie situaciją vienam ar kitam ar trečiam štabe, nuotaikas, nuomonės, yra labai vertinga informacija pakeisti pokalbį, tikslą, pokalbio formatą. Labai svarbu žinot, kad dar yra iš ankstinė dėrybinė pozicija. Vat dėl to labai...